dabar bus metimas dėl 100 000 eurų. Jeigu prieš tai vienas sirgalius galėjo laimėti naujutėlaitį Mercedes-Benz automobilį, tai dabar vienas iš sirgalių galės laimėti 100 000 eurų. Aš irgi labai norėjau laimėti Mercedes-Benz, mano Opel Ascona sensta. Nevairuoju to Opel Asconos. Ryti, norėtum laimėti 100 000? Ne, man nesvarbus pinigai. Taip, pinigai susuktų mums galvą. Žiūrėstume nosį. Taip. Ir taip sergam didybės manėje, tai būtų visai. O šis vyrukas gana jaunas. Potencialiai atrodo galintis patekyti iš vidurio aikštės. Bando užvesti ir sirgalius, rankos atrodo tvirtos. Atrodo, ji lygiai ir anksčiau yra kamurį laikęs savo rankose, bei gali pataikyti. Na taip, turbūt gyvenime jau ne pirmą kartą. Na, žiūrėsime. Bando užvesti, net tikras šaumenas yra šis sirgalius. Įsivaizduokite, pataikai ir tu laimėjai 100 000 eurų. Ouuu, na bent jau į lentą pataikė šis sirgalius, 100 000 eurų nelaimėjo. Na bet laisvas metė. Bet įkrovė kamuolį iš viršaus. Oho, laisvas metė, manau, turėjo pataikyti. Ne per varžovo rankas. Na taip, nors 5 000 galima jam duoti, neblogas buvo metimas. Uždėjimą. Kągi, baigėsi tie reklamuoti metimai iš vidurio aikštės dėl tiesiog fantastiškų prizų. Niekam nepavyko laimėti, šiais metais nėra dėjimų konkurso, bet bent vieną dėjimą mes išvydome ne per rungtynes. Štai taip.